nervingai kažkaip. Praeitam apsisukom, tada biškį mašiną pasireguliavom ir buvo geriau. O dabar šiaip pat du posūkį atgal įlindau per vidų, per anksti į klaposkį. Žodžiu, taip ir galvau, kad iki galo lengva nebus. Plus pro šakas, right six plus pro šakas. For 140 games. Crest neighbor at 5 narrow. 100. Planas prie Zarasus, dar labiau buvo automobilis pasitreniruot, susikaupti ir pavaryti taip kaip šį. Pasitreniruot, nežinau, bet pavaryti taip. Žodžiu, viskas gerai. Pavargau šiandien. Labai norėjosi porogių iš jo nepridaryti vėl reikalų. Ir lengva nebuvo, nes ir greit turi važiuoti, bet ir rankelio. Žodžiu, gerai, kad gerai baigėsi.